Na ką, džiaugiuosi, kad laimėjom, kaip ir tikėjomės, rungtynės nebuvo lengvos, pavyko palaužti Šiaulius tik tai likus keliom minutėm iki galo, bet ta mūsų agresija, kurią mes naudojom visas rungtynės, privertė dažniau klysti šiauliečius ir nepataikė neblogų metimų, aš galvoju, kad tai yra nuovargio pasekmės. Na, džiaugiuosi pergalė, vyrai atidirbo 100%. Tiek. Na, taip, jie abudu geri, progresuoja greitai, sakykime, šiemet abudu padarė labai didelę pažangą. Gal nenorėčiau jų lyginti pagal žaidimo stilių, nes Echodas, sakykime, gal truputėlį vikresnis ir geresnis gynyboj, ypač pikenrolų gynyboj. Birutis yra vienas iš puikiausių žaidėjų, kokie esu matęs prie pikenrolo, rolindamas žemyn, aukštas, nenuleisdamas rankų įmeta kamuolį, tą elementą įsivaldęs gerai, supranta savo kūno pranašumą. Na ir šiaip, šį sezoną aš Birutį žinau iš anksčiau, padarė labai didelę pažangą, bėga, stoguoja, turi jausmą gerą. Na taip, abudu progresuoja gerai ir džiaugiuosi, kad Lietuvoje auga tokie centrai jauni. Žalgirio skubėsiu, dabar dar pratesimas su Panevėžys, su Neptūnu, tai va kaip tik prasideda. Taip, aišku, žiūrėsiu, nu kaip nežiūrėsiu. Sirygas sakė, nebijoja, kad Žalgiris bus finalo ketvirto, ką jūs manote? Na, gal taip abejoju ar nebijoju, ne, bet šansai yra neblogi, aš jau su pasakęs ir čia graikų spaudas skambino, sakiau, kad Žalgiris turi tikrai gerus šansus prie visos pagarbos Olympiakosui, nes gal sakyčiau tokį paprastą, aišku, Olympiakosas geriau patyrė. Bet Žalgiris alkanas. Manau, čia, kaip turbūt irgi skaitėt, kaip Jezikevičius sakė, jeigu pavyks sužvėrėti, tada yra šansų. Bet aš manau, kad Žalgiris visą sezoną šį sužvėrėjęs Eurolygą. Sakyčiau, vyrai morališkai taip gerai nusiteikė, gerai kovėsi didžiąją dalį rungtynių. Po to prasidėjo tokie individualūs veiksmai, pritrūko dirigento, labai mums pritrūko tokio žaidėjo kaip Kreimeris. Labai norėčiau turėti komandą, nežinau, koks jo kontraktas yra, bet reikės pabandyti jam pasiūlyti kontraktą Šiauliuose žaisti. Nes aš esu galbūt, sakau, niekam nenoriu pirkti savo nuomonės, bet galbūt pasirodysiu primityvus, kad žaidėjas tai yra treneris aikšteliai. Tai čia nereikia tada šūkauti nuo solo ir vyksta taip, kaip sugalvota arba tai, kur yra kur komandos stipriosios pusės. Bet visumoje negaliu aš teikti savo vyrų, jie neblogai žaidė ir šiandieną, bet sakiau, tokiu įtemptu momentu pritrūko kantrybės, ramybės. Tai Lietuvos rytas pelnytai nugalėjo. Trener, ar komandos žaidimo kreivė kyla Aš esu sakęs į panašius klausimus, aš nepatenkintas ir neskaičiuoju, jinai kyla ir nekyla. Aš kiekvienose rungtynėse matau, kad galima buvo sužaist geriau, lygiai taip pat ir dabar. Buvo gal gražus momentai, bet buvo tokie, kurie neleidžia man pasakyti, kad komandos ten kondicija ar kreivė yra gera. Jeigu klystam elementariai vaikiškai, tai reiškia kažko, tai trūksta, nėra taip, kad jau čia gerai, kad visi geroj formai. Aš tai labai blogai, nes tai rodo ir rezultatas. Šiandieną 6 taškai, tai aš nepamenu, ar jis tiek buvo įmetęs per visą sezoną, per vienas rungtynes, tai matyt, veikia psichologija. Čia nepriekaištas, taip, man nepatinka, kada žaidėjus gyrė, kada žaidėjus, čia, sakysim, kabutėse persekioja, jau porą savaičių spauda, televizija, dar kažkokie tai interviu žiūriu, net manęs neklausė, ten Šiauliuose baigėm treniruotę. Interviu kažkokie pasisodinę ten kalba, na čia lyg tai nieko prieš, bet ten LKL žmonės dirbo, bet man tai nepatinka kaip treneriui, nes žaidėjai tokiu kelia pučia burbulą, taip sakysim, o žaidėjas turėtų praktiškai įdėti daugiau naudos į galvą, daugiau dirbti, jeigu būt tokiu, kaip ten atrodo televizija.
populiarų trenerių šią savaitę, tu klausi, kaip vertina Žalgirio šansus serijoje? Dabar tai čia nepasakysiu nieko naujo, bet aš norėjau pasakyti prieš pusantro ar du mėnesius. Aš linkęs sakyti, arba tokia turiu nuojautą, sakysim, kad Žalgiris žais finaliniam ketvirtį. Kai kam pasakiau, nežinau, prisimins jie tenai mane. Ar tuo metu man maždaug taip rodė. Nes tada dar buvo kalba, ten reikia tiek ir tiek laimėti, dar apie aštuntuką ten buvo kalbos. Aš sakiau, kad taip bus. Taip, kad mano nuomonė, manau, supratot. Ačiū.